Vienas iš dažniausiai užduodamų klausimų būna tai, kaip naudotis vėžėmis, arba tiksliau, kaip jas įlipti. Tai šiandien su Vingio parke ir čia yra tokios vėžės, tad pademonstruosiu, kaip jomis naudotis paprasčiau. Kad į vėžes įvažiuotumėm užtenka padaryti vieną žingsnelį, kad abi dvi slidės kirstų vėžes, taip, ir tuomet papildomą įstatom dešinį ir tada kairę koją. Tokiu atveju vos su trim žingsniais mes iš karto įlipame vėžes ir be jokio sunkumo galime šliuosti toliau. Ir lygiai tas pats veikia, jeigu norim pakeisti vėžes arba tiesiog iš jų išlipti. Tai tokiu atveju išlipu, perstatau, viskas, baigta.